tada tų burtų vertinimas. Nu, žinom, paskutinius pas, kelius, kelius paskutinius burtus, kurie, sakykime, nebuvo labai sėkmingi Lietuvos rinktiniai, tai manau, kad burtai yra neblogi. Pagrindinis konkurentas laikomas Slovėnijos, su Dončim prieš akį, ar teko šį sezoną stebėti kiek nors Lukos žaidimą ir kokį įspūdį jis palieka? Tai stebėti neslėpsiu, neteko daug, tik tai highlightus kažkokius pasižiūri, bet kad Slovėnijos Wunderkindą žaidžia nuostabiai, tai čia jokia paslaptis. Kažkokia turi kosminę sezono pradžią, muša visus rekordus ir taip toliau. Tai čia nėra, manau, nėra ką čia labai plėstis. Unikalus žaidėjas tokiam amžiuje išdarinėja tokius dalykus stipriausioje lygoje. Pasitraukus iš rinktinės Goranui Dragičiui, ar galima laikyti, kad tai vienas žmogus komanda bus? Nu, vienareikšmiai tokio lygio žvaigždė pas jos komanda yra viena, bet jeigu jie surinks visus, sakykime, slovėnus kaip Randolfas ir kitus patyrusius žaidėjus, kurie žaidžia ir neblogose lygose ir turi neblogą, ta prasme, užima rimtą rolę tose komandose, tai vienareikšmiai bus pavojinga ir stipri komanda, kaip ir visos kitos. Atsiminkit, kad yra žaidžiama praktiškai viskas iš vienų rungtynių. Kiekviena komanda gali iššauti prieš bent ką ir kiekviena komanda gali aplošti bent ką. Atsakau, pasikartosiu, kad aš galvoju, kad burtai mums yra palankus, stengsimės apžaisti visus priešininkus ir įvykdyti tą, ką esame užsibrėžę. Be slovėnų, kurios kitos komandos sudėtingesnės? Na, vėlgi, būsiu, ta prasme, pasakysiu ne tiesą, kad aš kažką labai daug apie ją žinau paprasčiausiai, bet faktas, kad nu, šiais laikais čia panaudosiu nuvalkiotą frazę, kad visi moka žaisti krepšinį, vėlgi, kaip ir minėjau, žaidžiamos vienos rungtynės, tai sakau, šiai dienai negalėčiau kažkokios didesnės analizės jums papasakoti apie priešininkus, nu gal išskyrus lenkus, kuriuos mačiau pasaulio čempionate ir žinau didžiąją dalį žaidėjų, kurie žaidžia vietiniam čempionate, žinom jų pagrindinius žaidėjus, kurie žaidžia Eurolygoje, Eurokape, tai tą komandą žinau labiau, o Pietų Korėjos nelabai ką žinau, išskyrus ką mačiau pasaulio čempionate, o Venesuela, taip? Taip, irgi nelabai ką galėčiau įvardinti šiai dienai. Bet manau, viskam ateis laikas, viską sužinosim. Traukiant burtus, na, laikėt tuos skaičius, kad kažkuri komanda nepakliūtų Lietuvoje, kurios labai jau nenorėjo. Ne, mes pasakysiu taip, mes kažkaip tai sėdėjom, kalbėjom ir svarstėm. Buvo aišku, kad tikrai turėsi vieną, sakykim, stiprų varžovą, bet sakau, visi varžovai bus stiprūs ir visus reikės apžaisti, tai sakykim, gal aš asmeniškai gal kitų komandų prisibijojau labiau negu slovėnų. Tai kurių aš ir klausiu iš tų, kurios nepakliuvo, kurių labiausiai? Tebūnie, tai lieka su manim. Ne, nu stiprios komandos yra tiek graikai, tiek italai. Ne, graikai negalėjo būti su mumis. Tiek italai, tiek rusai, tiek vokiečiai, visos stiprios komandos. Ar yra aiškus jau kokie kontūrai pasiruošimo? Kontūrai negali šiai dienai būti aiškus, kadangi mes nežinome, kada baigsime, bent mes baigsime LKL čempionatą. Nežinome, kada baigs italai, nežinome, kada baigs vokiečiai, nežinome, kada grįš mūsų NBA žaidėjai. Nu, preliminariai, sakykim, tad galima jau dar aišku anksti spėlioti, bet matom, kaip žaidžia šiuo metu Memphis. Tai gal, sakykim, Jonas bus anksčiau Lietuvoje, o daugiau. Na, jūs patys suprantat, kokia yra situacija. Aš nieko jums negaliu pasakyti, kadangi visų pirma nežinau, kada mes baigsim čempionatą ir kada baigs tie, kurie bus rinktinės nariai. Tai negalėčiau jums įvardinti nei datos, nei kažko. Tai tik tai faktas, kad norėtume, nu, kiek įmanoma daugiau to minimalaus laiko turėti pasiruošti. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik man. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visos statybos. Didžėjai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susipet?
dar geriau negu bet kada. Susibet, viskas aišku.